Sveiki, bičiuliai. Na ką, antra Velykų diena, orais mumis tikrai lepina gamta, fantastinis oras, toks tikras pavasariškas, vienas toks žingsnelis į vasarą. Nors ir baigėsi projektas, šią savaitę vis tiek dar keliausiu pas keletą gydytojų apsilankyti, pažiūrėti rezultatus. O maitinuosi, kaip ir maitinausi, stengiuosi bent jau sveikiau. Velykos, kokios velykos be kiaušinių, tai ir šiaip mano mitybos planuose būdavo nemažai kiaušinių tiek virtų, tiek keptų. Tad šiandien irgi neišimtis. Tai ką aš galiu pasakyti, buvo tikrai geras laikas, smagu. Nauji potyriai, nauji iššūkiai, nauja rutina. Toks ir buvo tikslas iš tikrųjų pakeisti viską. Tai galiu netgi sau ir jums pažadėti, kad viso to nenutrauksiu, stengsiuosi daryti tai, ką pradėjau. Galėsite stebėti mano asmeninėme profilyje, kokie rezultatai, kokie pokyčiai. Dar kartelį ačiū už tai, kad stebėjote, už tai, kad palaikėte, už tai, kad rašėte. Jūs buvote tas irgi atsvaros taškas, kurio dėka galėjau spirtis į priekį. Dar kartelį ačiū jums. Tai ką, darom kiaušinių mūšį? Kieno kiaušinis tvirčiausias? 1, 2, 3. Na ir ačiū išdėmesi. Čia bijau pusės atratėjai. Antras dublis. Nu, jeigu šitas pasiduos, duok savo tą čempioną. Ate, ate, puokė. Aš liksiu nevalgius. Trečias dublis. Duok kiaušinį. O dabar tu man trenk. Nu, pažiūrėsim. Gal čia fizika. Aš nematau. Nu, gerai. Atvers užpagalį. Čiau, bambino. Viskas. Naujas čempionas. Nu, va, kiaušinių nebeliko. Išskyrus šitos du. Pas mane ir pa žmona. Ir pažiūrėsim, kurio kiaušinis nugalės. Nebandam. Jei, gerai, viskas. Vienu žodžiu, 3-1 ir mūsų naudai. Tai pabandyk dar kitą pusę sumušti. Nu kas iš to, jei. Gerai sugalvojau. Sukčiai vienė. Sveiki, bičiuliai. Na ką, projektas baigėsi. Tad šiandien paskutinė projekto treniruotė susitikau su Raimundu, kuris man praves tą paskutinę treniruotę. Tad, Raimundai, kas manęs šiandien laukia? Prisiminkim tavo pirmąją treniruotę. Na štai, ir atėjo ta vasario pirmoji. Pirma diena, pirma treniruotė. Raimundai, ar tu pasiruošęs? Aš tai labai, o tu? Taip, aš jau pasiruošęs. Tad stebėkit ir važiuojam. Tu ją gerai prisimeni? Ne, jeigu nuo širčiai, tai ne. Norėtum ją prisiminti. Tai mes iš tikrųjų atkartosim tą pirmą treniruotę, nes, kaip sakiau, tai buvo tam tikras išbandymas, testas tau, kad tu pamatytum, kokias yra tavo fizinės galimybės ir ką tu su savim gali atlikti. Ir mes šiandien pažiūrėsim, kokia tavo ta būsina būtent tam pačiam teste ir įvertinsim tavo pasiektą rezultatą per tos 2 mėnesius. Aš stebint tave, manau, kad bus pakankamai geri rezultatai. Mes su tavim kalbėjom, kiek tu procentaliai galvoji, kiek tu sakyt, likais dvigubai geriau, negu ką buvai padaręs, būtų neblogai, ne? Tai aš manau, kad padarysi daugiau negu dvigubai, aš toks matai daugiau totalizatorių darau didesnį. Tai pažiūrėsim, tai va, tai kaip visada apšilsim, pasidarysim pratimus ir tada startuosim. Judam ir žiūrim. We'll be right back.
aš vis dar galvoju, kad tai net ne apšilimas, prieš apšilimą. Suprasti, kad stipri kaip pirmam kartui, tai yra wow, to prasme, aš apie save geriau galvoju, pas tada nesu toks kėtas, kaip atrodo veidrodį. Rimta, be abejo, be abejo. Pirmam kartui man užteko, užteko, bet tikrai nepasiduosiu, tikrai ne, tik toliau. Ačiū. Ačiū tau. Man gerai, man gerai, Mindaugai. Man gerai, ta prasme, kai Raimundas pasakė pusantros minutės, supratau, kad ta prasme, aš dar turiu jėgų ir tas toks biškė, gal pastebėjot, pliupsnis. Ir ta prasme, ir svarbiausia, ko nepadariau klaidos, kai nepadariau pirmoje treniruotėje, tai užsiforsavau pirmai. Ten keli ratai gimome, o dabar dar 4 ratus, aišku, laiko trūko. Be problemų, nice. Jau gerai, ir nėra sunku, to prasme, aišku, šiek tiek padusęs, bet nereikėjo bėgti toleto. Matau, prakitas išpylė tik pabaigus jau. Jo. Labai gerai atrodė, pabaigus. Toks jausmas, kad galėjai pasispaust gerokai tempą padidinti. Bet ta istorija, prieš 2 mėnesius patirta, pastabdė šiek tiek, man atrodo. Ta. No, kas buvo, tas buvo, nevartykim čia puslapio atgalios. O tu prisimeni, kiek padarėjai pirmą treniruotę? Ne, aš tada galvojau, kaip nenuvirst po pirmos treniruotės. Aš manau, kad prašysim operatorius, kad tau gražintų tos prisiminimus, atkeltų tą video, kaip tu pats atrodė ir kaip tu jauties padaręs pirmosius kelis ratus ir kaip tu užtrikai darė visiškai identiškam sąlygom. Naujam tokį pat dėžį, naudojam tokį pat aukštį, tokį pat atramą, viską padarėm, kad įtiktų tavo pirmoje treniruotės atėjimą. Tai nepamenu, ne, kiek pirmą ratą? Ne, tikrai nepamenu, nuo širdžiai nepamenu. Pirmą kartą, kai atėjai, padarėjai 5 tokius ratus. 5 ratus? 5 ratus.
Rejau, patrūkinti. Tu, jo, tu padarėjai per, aš nebūs per kokias 5 ten su truputį minučių, nu gal ten kokias 5:30. Aha. Nu ir tada jau, ir toj man baigės. Ir tada baigės tavo baterija, kaip sakė, nesu šiuo savai. Ir sakė, ačiū, prisėdai, palisėjai, sakė, ar čia vis laiką bus taip toliau. Supratom, kad čia vis testas. Dabar tas 5 ratus, aš pasirašiau, tu padarėjai per 4 minutės. Okei. Okay. Tu 5 ratus būtų paleist jau po 4 minutės. Pas tu turim 8 minutės, paskui dar pradėjai spausti. Tai galutinai tu paskiau dar paspaudęs, sugebėjai padaryti 11 pilnų ratų. 5 atsispaudimus. Tai reiškia, čia grubiai 115% pagerinai savo pilninę būsę. Aš mintysiu, galvau, koks 8 gal ratas eina. Tai va, nusveikim. Nice! Sakau, labai nice. Čia. Viskas yra skaičiuose, viskas pamatuoja. 11. Yes! Jėga. Nice! Tai ne, smagu, be galo tai smagu. Pats kaip jautiesi dabar padaręs to. Puikiai, ta prasme, viskas, žiūrėkit, aš su jumis kalbu bendrauju ir jau atsistatė kvepavimas, galim kartu ratą, kaip sakant. Super, mama, ta prasme, hebrite, reikia tik tos pirmus žingsnius žengti. Ir daugiau pasitikėti savim, jeigu tai yra kas palaiko. Nu, kaip sakant, jeigu jau aš galiu, visi kiti gali. Svarbiausia, norėti tikėti savim. Viskas įmanoma. Ir svarbiausia, tai, ką pradėjai, nesustot. Test, nes tai pradeda tapti malonumu ir pradeda tiesiog tokia priklausomybė tapti. Super, toks susihypinęs iš tikrųjų, nes, nu negalvoju, aš jau pumpuoju, dar sakau pusantros minutės, sakau biškį paspausiu, nes kai ką tas yra. Tie 2 mėnesiai realiai atnešė tik tai naudą. Ne vieno minuso neradau, ta prasme, vien tik naudą visur gyvenime, kasdienoje, savijautą. Viskas pasitaisė, mytyba padėjo odos problemom, nes tikrai ne vieną gau, kad sako, žiūrėk tavo skaistesnis, sako, išvyti energijos irgi. Su Natalija mums sutikė, sako, aš jau matau, kad tu pozityvus, jau sako, tu išvyti, jau gerai. Tad dar kartelį labai noriu padėkoti iš tikrųjų Sun City CrossFit'ui, Mindaugui su Raimundu ir visam Sun City CrossFit trenerių komandai už tuos 2 nuostabius mėnesius, už pamokas, už kantrybę. Už tai, kad buvote šio projekto dalimi ir labai norėčiau dar kartelį padėkoti ir tokią prisiminimo smulkmeną. Mačiau, turit gražią lentą, tai galbūt atsiras nedidelė vieta ir atapliusai. Tad viso atapliuso ir savo vardu labai jums dėkoju už tai, kad buvote kartu ir padėjote eiti man to sveikesnio gyvenimo link. Tad dar kartelį labai jums dėkui. Prašau. Ačiū tau. Ačiū už tokią gražią dovaną. Čia tokia simbolika, bet rankų darbo. Labai. Pats gražiai padariau. Suprasi ką, nes mes turim tokią lentą. Kur... Liuks. Labiausiai ačiū tai tau už tą pasiektą rezultatą. Kad parodėjai, kad per tokį trumpą laiką galima pasiekti rezultatą. Galima. Tad, mėly žiūrovai, rekomenduoju ir siūlau jums pabandyti crossfitą ir aplamai pabandyti bet kokią sporto šaką, nes net nebejoju, kad tikrai jums patiks, o kad turėsite naudą 100%. Ačiū. Na ką, paskutinis oficialus pasisvėrimas? Ne, šurnie nereikia. Jei! Yra. Mano rankose laboratoriniai kraujo tyrimai, kuriuos gavau šią savaitę. Ir dabar keliausiu į Danys klinik, kur ir buvo projekto pačioje pradžioje, aptarti mano pirminiai rezultatai, o dabar atvykau pažiūrėti, ar yra kokių nors pokyčių po 2 mėnesių sveikesnės gyvensenos ir mitybos bei sportų. Tad keliaujam pasikalbėti su gydytojais. Labadiena, sveiki. Labadiena. Atėjau, kaip ir projekto pradžioje, pasidaryti tyrimų, apžvelgti tiksliau, kokie rezultatai po mano 2 mėnesių iššūkio. Labai malonu, kad sugrįžtate. Paprašysiu jūsų nusirengti. Taip. Ir palydėsiu jūs pas gydytoją. Puiku, ačiū. Ačiū pasiruošęs. Labadiena, sveiki. Labadiena, labas. Prašom, žiūrėkite.
Sveiki, gydytojau. Smagu jūs matyti, gydytojau. Man taipogi, rodos taip nesnai matėmės prieš porą mėnesių ir vėl aš čia pas jūs. Tai atvykau su kraujo laboratoriniais tyrimais. Norėčiau, kad šiek tiek apžvelgtumėt ir pasakytumėt, ar per tus du mėnesius turim kažkokių teigiamų ar neigiamų pokyčių. Gerai, prašau. Dėkui, dėkui. Kai pamenu, buvom susitikę prieš du mėnesius, tuomet buvo atliktas PSA tyrimas ir mes dėl to tyrimo dabar vėl susitikom, kad galėčiau jum pakomentuoti. Dabar atlikus tyrimą ar palyginus su prieš tai atliktu tyrimu, ženklaus pakitimo nematome, yra šiek tiek kilstelėjęs, bet neženkliai, tai praktiškai jis yra toks pat, kaip ir buvo prieš du mėnesius. Taigi, ką mes rekomenduojam tokiu atveju, kadangi jūs rekomenduotumėm savikontrolę po pusmečio pasikartot PSA tyrimą. Kadangi tas toks neženklus padidėjimas, tai galėjo būti susieta net su pačiu elementariausiu dalyku. Pavyzdžiui, jeigu siemat sportu dabar, važiavimas dviračiu ilgą laiką irgi kažkiek padidina PSA tyrimą. Rodiklį paaukština. Tai. Supratau, tai trumpai drūtai, kažko baimintis nereikėtų, tiesiog reikėtų po pusmečio metų bėgėje pasidaryti tokius savikontrolės tyrimus, kad žinotumėm, ar yra kokių nors didesnių pokyčių. Taip, tiesiog yra, tai visiškai teisingai ir jeigu mes matysim, kad tas PSA tyrimas kaip aiškiau, kaip čia daugiau didėja, tai tada rekomenduojama urologo jau kontrolė, specialisto, kuris spręs kokių ar papildomų tyrimų reikia, ar dar kažkokio tai ištyrimo. Supratau. Na ką, didelis. Ačiū Jums iš tikrųjų už visą informaciją, už tai, kad paaiškinote, kas gerai, kas negerai ir ką reikėtų daryti, kad viskas būtų gerai. Tad dar kartelį ačiū Jums labai. Ačiū jums labai malonu laikė. Buvo ir sakau, iki sekančio. Iki sekančio kartą. Taip, visa geriausia. Iki, visa gero, iki. Labai diena, sveiki Kristina. Sveiki. Malonu. Malonu. Taip nesinai matėmės. Labas. Sveiki. Prašau. Ačiū. Visies. Na ką, praėjo du mėnesiai, atėjau vėl su naujais rezultatais, bet kaip ir minėjau, jūsų kolega nelabai aš suprantu, tai galbūt galėsite apžvelgti ir pasakyti, ar turim kokių nors pokyčių. Gerų ar blogų? Gerai, duokit tyrimus. Pasižiūrėsim, ką man pačiam labai knieti. Gerai, na ką, pradedant žiūrint į kepenų funkciją, pagerėjo, skysčių geria turbūt pakankamai. Kiek dabar skysčių išgeria? Na, su skysčiais tai nepasakyčiau, kad labai daug padaugėjo, bet jo, sporto metu yra daugiau, dienos metu irgi yra skysčių, bet ne tiek, kiek jų reikėtų. Tikrai nemeluosiu. O kiek išgeriate? Su kava gal ir gaunasi koks 2,5 litro per dieną skysčių. Iki nedaugiau. O kiek kavos išgeriat? 2 padelius iki 14, iki 16 valandos. Daugiau negalima, sakė. Kiek baltymų suvalgot per dieną? Daug. Baltymų yra labai daug padaugėję, kadangi sporto metu ir proteinai, ir baltymai, varškė, grūdėta varškė. Tikrai baltymų yra tikrai daugiau negu kaip prieš tai buvo. Baltymų daugiau valgo. Labai. Na, ženkliai. Na, iš tikrųjų, vat ir dar vienas kepenų funkcijos rodiklis yra pagerėjęs. Gliukozė panašiai išlieka. Kalcis taip. Nu, labai džiugu. Turėtų šiaip matytis su cukraus, nes, pavyzdžiui, cukraus kiekis, tas padinis pridėtinis ir aplamai yra labai labai stipriai. Aš kavos nebegeriu su cukrum, saldumynų atsisakiau. Tai nežinau, ar matosi šituose, tai turėtų tikrai, nes bent vien pagal vartojimą tų visų saldiklių ir cukraus, tai turėtų būti sumažėję. Taip. Logiškai mąstant. Ne, bet tai yra, ta prasme, tai yra normos ribose, kol kas yra, tai yra viskas tvarkoja. Tai vat taip, nes nebus taip, kad jūs valgot mažiau cukraus ir pas jūsų organizme mažiau cukraus. Aš galvoju, kad mažiau turėtų būti. Nes mums sunerimti reikia tada, kada būna kraujyje per didelis cukraus kiekis ir kada mes galvojam tada apie prediabetinę būklę ir galimybę susirgti cukriniu diabetu.
Bet pas jūsų yra normos ribose, tai jeigu bus per mažai, tai irgi bus blogai. Tai supratau. Žodžiu, viskas yra tvarkoj. Gerai, na toliau keliaujam. Bendrasis cholesterolis sumažėjęs, didysis yra taip pat truputuką pamažėjusi mes jį turim, bet turime mažojo tankio cholesterolio irgi yra sumažėję, tai yra geras ženklas. Taip, ir kalbant apie trigliceridus, tai irgi yra tie riebalai, kurių mes mažiau turėtumėm turėti, jų taip pat sumažėjo. Tai džiugu. Žodžiu, tai labai džiugu iš tikrųjų, nes yra toksai ateroginiškumo indeksas, kuris rodo, kuris gali sukalkėti jūsų kraujagyslių sienelės, tai jis yra sumažėjęs šitas indeksas. Jeigu anksčiau buvo 0,2,3, tai yra turėjot vidutinę riziką, tai po 2 mėnesių turis 0,04, tai jau čia maža rizika. Tai na, smagu. Labai gerai. Džiaugiuosi. Na, gerai, šituos tyrimus turime. Dar norėčiau iš tikrųjų pasižiūrėti echoskopiškai, kokie įvyko pokyčiai ar neįvyko per tuos 2 mėnesius su vidaus organos. Gerai, su malonumu. Keliaujam. Na, keliaujam darau. Parkoj. Buvo atlikta ekoskopija, dabar eisi pas gydytoją Kristiną, kad papasakotų, kokie tie yra pokyčiai. Mes trumpai šnekėjom, aptarėme, tai man pačiam įdomu ir net nebėjau, kad jums įdomu sužinoti, kokie tie rezultatai. Atlikome ekoskopiją, tad papasakokite dar kartelį man ir žiūrovom, kokie rezultatai yra po 2 mėnesių iššūkio. Na ką, labai džiaugiuosi, tai jeigu žiūrint, na, šiai dienai vis tiek suriebėjimas yra dar išlikęs tiek kepenų, tiek kasos, na ir nereikia norėti, kad taip staigiai viskas taip staiga išnyktų, nes visko įgijom per ilgą laiko tarpą, bet rezultatai yra ir, na, mes matau, kad ir, tarkim, kepenų su padidėjimas, jisai sumažėjo 0,5 cm, tai yra tikrai nemažai. Ir kasos sustorėjimas, jisai irgi taip pat yra pamažėjęs. Tai reiškia, kad jūsų vidaus organuose yra mažesnis riebalų kiekis. Tai reiškia, kad ir vat, mažesnis spaudimas, mažesnė įvairių lygų rizika, kas yra susijusi būtent su pilviniais riebalais. Supratau, tai mano vidaus organai yra geresnės būklės po 2 mėnesių, negu buvo prieš tai. Taip, taip. Rezultatas yra ir jis yra geresnis. Taip. Ir džiaugiuosi tom, kad vat, irgi būtent, kada jeigu labai greitai sumažinam kūno svorį ir labai ženklus tas kūno svorio sumažėjimas, tai gali susiformuoti akmenis. Bet jūsų atveju tai rodo, kad tai yra viskas gerai, viskas daroma teisingai, akmenų šiai dienai neturite. Smagu, smagu. Tai va. Na ką, puikios žinios, geras žinoti, kad projektas ėjo tinkama linkme, kad visi rezultatai yra teigiami, galbūt ir nėra tų kardinalių pokyčių, tačiau vis tiek žingsneliu į sveikatiškumą, į sveikesnį gyvenimą. Ačiū Jums dar kartelį. Labai labai dėkoju iš tikrųjų už tą palaikymą, už tuos 2 mėnesius. Rezultatai pasiekti ir jie tikrai mane džiugina. Na ką, rezultatai geri. Labai džiaugiuosi šių medikų gydytojų profesionalumu ir aplamai didelis ačiū Danys Klinik už atliktus tyrimus, už konsultacijas. Noriu nuoširdžiai padėkoti, kad buvo visus tos 2 mėnesius kartu su manimi projekto metu. Taipogi palinkėti jiems sėkmės ir dar kartelį ačiū.
Labą dieną, Laimutė. Labas. Labą dieną, Sveikutė. Labą dieną. Labas. Malonu. Kaip žinia, šiandien yra jau aplamai projektas baigėsi, tad atvažiavau padėkoti tau, padėkoti Adiadai už tuos 2 mėnesius, kad manim rūpinotės, kad konsultavot, kad parėmėt papildais, kad visą laiką palaikėt, už viską noriu labai padėkoti ir dar kartelį didelis ačiū tau ir Adiadai. Čia tokia simbolika nuo manęs ir etaplius. Tiesiog nuo širdžiai ačiū. Žinokit, nustebinot. Stebinat savim, stebinat mane iš tikrųjų. Nu, smagu, labai smagu iš tikrųjų. Aš nežinau, nu čia iš tikrųjų sakėt surprizas, bet ačiū. Čia tokia smulkmenėlė, kuri praskraidins šitą niūrę dieną. Žinokit, jinai nuostabi, dabar nuostabi. Nu, smagu, džiaugiuosi ir aš. Tai ką, dar kartelį ačiū, aš nesakau viso gero, sakau iki malonaus, net nebijoju, kad mes dar ne kartą susimatysim. Ačiū, sėkmės. Ačiū tau, iki. Ačiū ir jums, keliaujam toliau. Na ką, bičiuliai, viskas. Kažkas turi pradžią, kažkas turi ir pabaigą. Svorio metimo iššūkis sveikesnis per 60 dienų baigėsi. Kągi man pavyko nuveikti per 60 dienų šio projekto? Taigi, pavyko numesti net 13 kg. Buvo 122, dabar 108. Pavyko pagerinti įpročius, mitybos, sveikesnės gyvensenos, atsirado įprotis daugiau vaikščioti, daugiau judėti, taipogi sveikai ir laiku maitintis. Už visą šitą projektą noriu padėkoti Etapliusui, nes jie suteikia man erdvę ir šansą pagaliau pradėti kažką daryti, nes dažnai reikia to gero spyrio į užpakalį, kad tu žengtum tą pirmą žingsnelį. Pirmąjį žingsnelį aš žengiau ir labai tuo didžiuojasi. Taipogi šio projekto nebūtų buvę be mūsų draugų, tai didžiulis ačiū yra sporto klubui Sun City CrossFit, ačiū už jūsų kantrybę, už rūpestį, už priežiūrą, už visas dienas, už visus paskatinimus, už gerą žodį, kai kažkas pavykdavo, už pabarimą, jeigu kažkas nepavykdavo, už parodymus, kaip taisyklingai reikia daryti. Labai jums ačiū. Taip pat noriu labai padėkoti Danys Klinik už atliktus tyrimus, už tyrimų apibendrinimą. Didžiulis ir nuoširdus ačiū visiems klinikos gydytojams. Ačiū jums labai. Be abejo, dėkoju ir Adiadai maisto papildams, kurie rūpinosi mano papildais, vitaminais visą projekto laikotarpį. Taip pat noriu padėkoti Laimai už visus patarimus, kaip, kas ir kada turi būti vartojama. Taipogi dėkoju jums. Be abejo, noriu padėkoti ir mediciną praktiką laboratoriniams kraujo tyrimams už visus atliktus tyrimus. Taipogi ačiū ir jums. Nenoriu pamiršti paminėti ir padėkoti Natalijai, kurios dėka atlikti jos biorezonansiniai tyrimai turėjo galimybę numatyti, kas yra negerai su mano organizmu, ką reikėtų keisti, kur ieškoti problemų. Ačiū tau, Natalija. Taip pat didelis dėkui Šiaurės kineziterapijos klinikai už parodytus teisingus pratimus, kaip reikia mankštintis, bei Šiaulių visuomenės sveikatos biurui už labai malonų pokalbį. Ačiū jums. Ačiū jums visiems, kurie prisidėjote prie šio projekto. Ačiū žiūrovams, ačiū žmonėms, kurie rašė, kurie palaikė, kurie džiaugiasi kartu su manimi, kurie ragino ir skatino nepasiduoti ir eiti pirmyn. Ačiū jums labai. Nors Etaplius projektas svorio metimo iššūkis sveikesnis per 60 dienų baigėsi, aš pats nusprendžiau toliau tęsti ir eiti šiuo keliu, sveikesnio gyvenimo keliu, tad galėsite stebėti mane mano asmeninėme Instagram profilyje arba Facebook paskyroje. Turiu naują tikslą, labai norėčiau iki birželio pirmos, tai yra iki vasaros, pasiekti 2 skaičių zoną, tai įlipti į 99 kg, tad galėsite žiūrėti ir stebėti, kaip man tai seksis. Tad dar kartelį visiems ačiū, kurie buvo kartu su manimi. Dėkui ir iki kitų susitikimų.
išgerta. Taip ir būna. Va, ne, nieks nesuplėžė, tiesiog atvirkščiai atsimoka. Va, tai nieko ir nieko. Argi čia svarbu? Svarbu, kad kelmės. Važiuojam tik tai.